labai geras juos yra. Ventiliatoris ištraukė? Ne, ne. Labai retai kartais. Palipat, kur gyveno? Supranti, bet kartais, kai matomai ten atidaro tą šaktas ar ką. Tai jo. Ne, ne, negali sakyti. Tai čia nors pajauti kaimiškės kvapą. Aišku. Taip, tėviškis papas. Tikrai taip. Ne, ne. Čia namo vėra. Nu, kodėl čia sustojo? Sūnus sustojo, ar Martė veža namo, Jėzus. Ačiū, gerą vakarą.